Na, sveiki, mėly žiūrovai. Jūsų dėmesio obelis. Metų jai berods 13, šeimininkai tiksliau neprisimena kiek. Vat, genėsim. Oras geras, saulėtas, sausas. Viskas kaip priklauso. Reiškės, derliaus čia ant jos daug. Paskui arčiau prieisim, pažiūrėsim. Bet užduotis yra iš esmės ją kažkiek praretinti. Nes vat yra šakų, kurios eina į vidų. To aš bandysiu parodyti. Va, čia arčiau prieisim dabar. Štai, va šita va eina. Žiūrėkit, jinai į vidų, jos ją reikės išpjauti. Va ten, va, matot, va, kaip jinai eina į vidų. Irgi truputį ją paretinti nėra, jinai labai užtankėjusi. Šita obelis šiaip, visai viskas čia jai neblogai sekasi. Na, pažiūrėkime, gal pirmiausia parodysiu jums, ant ko dera obelis. Ne? Žiūrėkite. Va, obelis šiaip yra, kurios dera ant va tokių trumpų vaisinių šakelių. Va, žiūrėkite, vaisinės šakelės, jos yra, žiūrėkite, trumpytė. Va, čia oboliukas va ant galo vaisinis pumpuras. Va, čia oboliukas bus ant galo. Va, čia šita va trumpytė, va, žiūrėkite, va šita va irgi bus vaisius. Va. Čia, va šitas va, va šitas nesifokusuoja, va šitas va yra su vaisiumi. Va šita va, žiūrėkit, šakelė trumpa ir ant galo, žiūrėkit, vaisinis pumpuras. Tai va, ant tokių darinių, pavadinkim taip, ant tokių dalykų ir dera, va, visa obelis jinai yra nusėta vaisiniam šakeliam, tai derlius bus neblogas, galim drąsiai kažką paretinti, pastimuliuoti jaunų ūglių augimą. Vat, kad būtų, nes tos vaisinės šakelės, jos sensta, jos savo resursų išnaudoja. Vat, ir mums reikia jas atjauninti. Aha, ir dar savo kurse genėjimo ABC esu minėjęs apie tokį augimo ir derėjimo balansą, ne? Kad mes pirmiausia prie medžio iš tikrųjų turime įvertinti, kaip ir gydytojai, pacientų būklę. Aš jau kažkiek truputį pamirštu apie tai, nes jau įsiūta, kaip sakant, jau prisimenu, savame man suprantama, o jums visgi norėčiau paaiškinti, bandyti. Tai žiūrėkit, mes turim pažiūrėti pernykštį prieaugį. Va, matom, va čia pernykštė šaka, čia jums gal nesimato, va, iš čia užauga ir koks čia ilgis, va, žiūrėkit, 20 cm. Čia trumpokas, čia vaisinė bus šakelė, taip, jinai neaugs, jinai va vaisinį pumpurą ant galo turi. Tai tokių šakelių, kaip sakant, trumpinti nereikia, nieko su jom daryti nereikia. Viskas, kas yra iki 40 cm, mes nieko iš esmės neliečiam. Vat, medis skaitosi balansė, augimo ir derėjimo, tai yra pakankamai gerai auga ir pakankamai gerai dera, kai jo metinis prieaugis dauguma ūglių yra kažkur 40 cm ilgio, ne? Tai va čia dabar taip sunku viską pažiūrėti, bet aš kiek čia matau iš apačios, tai kažkur yra apie 30. Va. Šitas ūgliukas yra kažkur 30 cm, paskui pažiūrėsim iš arčiau. Anas yra 40. Oi, kaip puikiai, gražiai, ant žydro dangaus fono viskas matosi. Va. Čia va yra ilgesnis, bet dėl to, kad jis yra vertikalesnis, va šitas jis yra ilgesnis, bet reikia vertinti daugumą. Tai va šitas, pavyzdžiui, labai trumpas, va žiūrėkit. Va, palaukit, nuo kur čia jisai auga, va nuo čia. Čia va yra toks žiedukas, va, kuris pradėjo augti, o čia žiedukas ir va, jisai yra čia per sekatorių, truputį trumpiau. Tai bendrai gal kažkiek vadinasi per daug yra čia derliaus šitam medžiui. Augimas jo yra prislopintas. Va, tai kaip aš irgi kurse kalbėjau, kad kaip prislopinti augimą, ne? Tai apkrauti medį derliumi, ne? Kai daug derliaus, medis neturi tiek daug jėgų, kad galėtų augti, ne? Tai mes dabar prislopinsim truputį paretinsim, paskatinsim augimą, nes tai yra pavasarinis genėjimas, skatina augimo procesus, atjauninsim kažkiek šakų ir vadinasi, turėtų būti didesnis mums prieaugis. Na, tai žiūrėkit trumpai gal apie planą, ne?
jau trumpai minėjau, kad viskas, kas eina į lajos vidų, va čia kas stačiai, va čia toks storas, daug ant savęs maitinimo įma, jis intensyviai augs, tai jį šalinsim, nes derliaus, kaip sakiau, daug, mes galim dabar, vadinasi, drąsiai šalinti šakas, kad ir su vaisiniais pumpurais, su vaisiniam šakeliam, matot, kiek čia daug vaisinių šakelių yra, bet mes galim viską drąsiai šalinti, dėl to, kad čia yra pilna, jūs matot, visas medis yra nusėtas tiesiog vaisinėmis šakelėmis, tai čia problemos su derliumi būti neturėtų, jeigu nesušals, jeigu viskas apsidulkins, tai viskas bus gerai. Tai va, tada šalinam tai, kas kabo žemyn, ne, šitą šaką, čia ir vaikščiai turbūt trukdo per žemai, ir jinai va, yra pavėsyje šitos šakos savo pagrindinės, tai jas šalinsim. Vėlgi pasikartosiu, čia yra daug iš ko rinktis, tai čia drąsiai galėsim kirpti. Va, šitos šakelės, va, jas galima bus prikirpti, žiūrėkit, kaip kryžiuojasi. Va, tada žiūrėkit, va čia, va, šitas mazgas, žiūrėkit, va šita eina į viršų, o va šita tokia labiau nužulnesnė, fainesnė yra šakelė. Ja prikirpsim, tai yra šitą pašalinsim visiškai, o šitą va ten va taip prikirpsim. Na va toks va ir planas. Šiandien mes šitą medį iš esmės retinam, pervedam visą augimą, keičiam jo kryptį, va, ir taip judėsim. Ir ten yra besikryžiuojančios, matot, jos trinasi ir dar užtankina vieną kitą, tai va šitą va žiūrėkit, kaip jinai grinai į vidų auga, tai va ir eisim po truputį, šalinsim. Na, pradedam darbus gal. Na štai judam, kaip sakiau, viskas kas žemyn, eina lauk. Op. Op. Taip. Iš šitos pusės patogiau. Pamakit op. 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 Paliksim šitą sausą lauk. Čia yra irgi jos viduje, nors ir vaisinė, bet va. Čia vėl žiūrėkit. Va, labai puikiai matosi, kur čia, pamečiau fokusą. Žiūrėkit, puikiai matosi žiedelis, ane, vat, iškilimas, ane, pagal kurį reikia kirpti. Tai va, uždedu sekatorių ir pam, va, lygiai su žiedeliu. Toks pjūvis puikiai užgis. Taip, dabar aš pradėjau nuo tų smulkesnių pjūvių, norėdamas jums truputį parodyti esmę. Nu, kaip sakyti, bent jau kaip aš tas smulkmių išpjaunu, bet iš tikrųjų pradėti reikia nuo, visada pradedamas genėjimas nuo sanitarinio, ne? Tai yra nulūžusios, sausos šakos, bet čia aš jau prieš tai apžiūrėjau, jų čia nėra iš esmės. Tai paskui eina stambus pjūviai. Jūs turit padaryti stambius pjūvius. Reiškia, taip išretinti, o tada jau dirbti su detalėmis, ne? Su smulkme. Tai vat, pradžioje jau truputį jums pasakiau, tai dar kartą pasikartosiu, ne? Kad, va, žiūrėkit, šitą eina į vidų, ne? Vat, jinai šapojasi šiaip gražiai, tai aš dabar, čia matosi, šitą viršutinę aš nupjausiu, kaip galingesnę paliksiu, va, čia jinai augs toliau. Čia šiaip jinai neužtemdo. Šitą šalinam, aš jau čia su genėtuvu pašalinsiu ir su pjūkliuku. Šitą šalinam, tada va ten, kurios į vidų auga, irgi va tą į vidų aš pašalinsiu. Va, ir tada žiūrėsime, kas išeina ir taip judėsime po truputuką. Medis po truputį šviesies. Tai va, tai tikslas po tokio genėjimo, kad mes išaugtume daugiau tų ūglių ir atnaujintume truputį tas mūsų šakas, kad jos nepasentų, savo resursų neišnaudotų, va, kad būtų jaunos ir gerai derėtų. Štai geniu ir žiūriu. Va, ir dabar žiūrėkit, turim dvi šakas. Va šitą ir va šitą. Ne? Va, ir jos yra viena po kita. Tai yra, šita yra po tą. Ir dabar reikia pasirinkti, kuriągi iš jų išpjauti. Nes viena užtemdys kitą, tikrai jos abi dvi vienodo ilgio iš esmės ir tą viršutinę jie užtemda. Iš pradžių galvojau, kad reikia išpjauti tą viršutinę ir čia ant tos žemesnės palikti, bet dabar žiūriu, kad iš tikrųjų tai yra atrama ir šitai šakai apatinė, jai nereikia leisti pabėgti per toli. Va, jinai kitaip tada lauš labai bus išlūžimo galimybė didesnė, tai aš ką padarysiu. Tikriausiai tiesiog likimas va šitos šakos, kurie eina va čia į šoną, jinai bus va čia pripjauta su laiku. Aš taip įtariu, šeimininkės dabar čia nėra, bet prie jos aš tokio stambaus pjūvio čia dabar nedarysiu, nes jis čia nebūtinas, kol kas nebūtinas. Va, tai aš šitą šaką dabar pašalinsiu ir prioritetą paliksiu šitai šakai. Va taip pat bus. Štai žiūrėkit,
Dar va šitą šakelę, jinai labai žemyn va taip eina. O, saulė labai ryški, šviesus kadras. Tai va, jinai labai čia ir trukdo, tai ją reikia trumpinti. Aš bandysiu ją patrumpinti. Tai šiaip ją reikėtų trumpinti gal net vat ir iki šitos šakos. Bet kol kas nežinau, čia daug tokių vaisių. Tai aš pritrumpinsiu kažkur vat gal iki čia. Šiaip jau suminėjęs, kad tokia taisyklė yra, kad kai jūs trumpinat šaką ir keičiat, tai reiškia augimo kryptį, net daro tą vadinamą pervedimą, tai naujo lyderio skersmuo, tai yra ties, kur jūs prikerpat, turi būti 30 cm. 30 procentų nuo prikerpamo šakos. Tai šitos, matot, yra akivaizdžiai plonesnis. Va, čia gali uždžiūt, gali netvarkingai gyt, tai aš kol kas padarysiu prikirpimą galbūt ties čia. Tada šitos šakos turėtų pasturėti dar per sezoną kažkiek. Ir tada aš pabandysiu jau tada galutinai, ar tai sezono pabaigoje, ar tai jau kitą pavasarį, pervesti, reiškia, tos va tokius kelmelius, net jeigu jisai čia nudžius, per vieną sezoną jam nieko nepasidarys, didelės žalos jisai nepadarys. Tai va, tai šiuo metu prikirpsiu va taip, paimsiu genetuvą, o kitą sezoną taisysiu jau kažkur prie šito, kai šakos pasidarys storesnės. Na štai, tai ką rodžiau iš apačios, va, kertasi, šitą trinasi, ją šalinam, čia jau atsukau ašmenys, matot, atsukau kaip reikia. Štai, šitą pašalinsiu genetuvu, nes čia toksai galingas gana daiktas, va šitas auga irgi į vidų, bet čia nesimato, bet čia saulės jam pakaks. Aš tik gal, nors čia yra vaisiniai, nulinks baisiaus, nieko nebus. Va, šitą aš pritrumpinčiau, gal, va taip, net nežinau, kad nesistipinu, gal pritrumpinsiu, pradėjau. Va, tai dabar ir va šitas, žiūrėkit, ir va šitas eina. Čia bandom pasiekti. Va taip, va. Dabar gerai. Ir va šitas, va, kuris eina žemyn, jis irgi čia labai netinkamas yra. Op, va. Viskas. Dabar žiūrėkit, va šitas, va, irgi. Na, baladojasi čia ir iš vidaus auga jis čia. Nu, šitą, aišku, iškirpsiu. Šviesos čia bus, bet vis tiek aš jį patrauksiu. Va, čia pat palei. Va, matot, palei žieduką. Bandysiu arčiau, va, žiedukas ir prie žieduko pradžios iškerpam čia dvi vaisinės. O čia vaisinės, čia vaisiukas bus. Bet vieną aš pašalinsiu visgi. Gal. Va, na, taip, kitas kandidatas, kurią rodžiau iš apačios. Šitą, na, va, eina, matot, į vidų. Va, šitą pritrumpinsiu, kažkur pritrumpinsiu. Gal tą pusę, va, geras, ne ta kryptis, kuri man reikalinga, bet paliksiu gal, va, į tą pusę pritrumpinsiu ties šitą vietą. Va, šeimininkė dar prašė, kas tos šakos, kurios ten baksnojo į stogą, irgi jas kažkiek pritrumpinti. Bet tą šaką aš vėliau parodysiu, jie panašu, kad jinai gal ir visa turės būti išpjauta, bet čia jau vėliau šitą darysiu, parodysiu vėliau priežastį. Na štai, žiūrėkit dar, čia labai matosi gerai, va šitą šaką auga į vidų, į lają. Tada va šitą į lajos vidų auga, va jos netgi čia taip erdvėje susikerta. Va, ir tada, kaip sakiau, va šitą auga į vidų. Šitos šakos likimas, va šitos man jisai dar kol kas neaiškus, dar kol kas ją paliksiu, nepjausiu. Žiūrėsim, na ir paskui nulipsim, žiūrėsim va į šitą va mišką. Čia taip labai kertasi, va, ir ta šaka, ten va iš apatinės ir va šitas. Va, bet pirmiausia, šitą keliaus lauk, tada keliaus lauk, va šitą šakelę keliaus lauk ir keliaus lauk, va šitą. Ir tada mes labai stipriai čia prašviesinsim ir nulipsim ir pažiūrėsim, kokiosgi čia naudos mes atnešim. Na, štai pažiūrėkim, ką padarėm. Reiškias, prašviesėjo lajos vidus, čia labai matosi netgi, dabar atrodo beveik kaip taurė medis, bet turi jisai lyderį va šitą va. Tai va, tai prašviesino, neaiškus, kaip sakiau, va šitos šakos likimas kol kas, jis man truputį neaiškus, ranką gal pasitempiau, per storą šaką bandžiau nupjaut genetuvų ir panašu, kad pasitempiau, bet toliau prie darbų, taip sakant. Tai va, tai neaiškus tas likimas ir va dabar šitą mišką mes dabar aiškinsime su šito mišku, mes kažką darysim, nežinau kol kas ką, toj apsižvalgysiu ir judėsiu prie darbų, pasakosiu.
Va šita šaka, kur eina į namuką. Šeimininkė prašė, kaip sakiau, šakas tas patrumpinti kažkaip, kad ten nebaksnuotų į tą stogą. Bet šitos šakos likimas toksai liūdnas gali būti, kiek aš suprantu, žiūrėkit. Čia yra vėžys, mano supratimu, aš nesu dar patyręs augalų ligų, kaip sakyti, diagnostikoje, bet kiek aš suprantu, čia yra vėžys. Štai, pažiūrėkit. Čia buvo jau viskas. Čia šakės ir jinai išlūžt gali, tai ją kažkaip trumpint bandysim kol kas, bet visko be šeimininkės aš pjūvių nedarysiu. Aš bijau, kad likimas yra toks iš tos šakos, toks stambus pjūvis. Ir tai, sakyti, ne faktas, čia visiškai padės, nes ir čia eina. Va, tokie va dalykai, tokie reikalai. Na štai, apsižvalgiau. Planas dabar pirminis yra toks su šito mišku. Šita šaka, kuri auga į vidų, eina lauk. Tada šita dabar va čia, šita labai vertikaliai, jinai irgi bus išpjauta. Ir viršūnė va šita irgi bus sumažinta, va čia pritrumpinta, kad augimas eitų va dabar į mane. Va, šita va šakelė bus naujas lyderis, šitą šalinam. Va, tada čia šita šaka tikriausiai bus pritrumpinta va čia. Dabar va tai pabandysiu padaryti. Ir tai, kas auga va ten toli, pirmiausia su šito tvarkausi, reiškias nupjaunu šitą iki va šito išsišakojimo. O tas, kuris auga į tą pusę, tai tikriausiai irgi iki šito išsišakojimo. Dabar prisipjausiu ir pažiūrėsiu, kas išeis, nes daug čia pripjauti nenoriu iš pradžių, paskui nepriklijuosiu, kaip aš sakau, bet iteracijomis ir dar panašu, kad va šita šaka, kuri visiškai nulinkusi yra, jinai irgi iškeliaus lauką. Štai dar truputį pakalbėti apie tai. Pjaunam tai, kas auga į viršų. Žiūrėkit, šitas auga į viršų. Ar jį reikia pjauti dabar, ne? Ar jį reikia šalinti? Na, aš tai žiūrėkit, kaip aš vertinu. Aš sakau, kad šito pjauti nereikia. Visų pirma, jis yra nestoresnis už pieštuko, maždaug pieštuko storio, gal kiek plonesnis, bet žiūrėkit ant jo kiek derliaus. Čia nėra tas, vadinkim, tikras vilkaulis, ne? Kuris, kaip aš sakau, parazitas, kuris tik maistą ima ir auga. Va, ir jisai turi ant galiuko, žiūrėkit, vaisinį pumpurėlį. Va, tokį va storą, plaukuotą pumpurą vaisinį. Tai jisai neaugs viskas, jis va toks ir liks. Va, o štai šitą žiūrėkit, irgi ant jo daug vaisių, žiūrėkit, vaisius, paaugo, čia 10 cm gal, bet lapai viršui. Tai aš jau vis tiek dabar nepjausiu, pažiūrėsiu, kiek įdomu šiaip jis užaugs, bet va šitas panašu, kad augs šį sezoną toliau, nes jis ant savęs derliaus neturi. Va, o šitą paliekam. Taip, kad ne viskas, kas auga į viršų, turi būti šalinama. Reikia žiūrėti, kas tas į viršų ir kas ant jo yra, kokie pumpurai. Na štai, kaip ir sakiau, viršūnėlės sukarpiau, čia, va ten nuėmiau karūną. Va, ir truputį pagražėjo, va iš čia gal kiek geriau, aišku, šakų daug, ne taip gal gerai matosi. Iš viršaus vaizdas buvo neblogas, kaip sakiau, lieka dar klausimas, šitą šaką šis mane yra pagunda ją visai pašalinti. Na ir dar yra neaiškus klausimas, va šitie du broliai, šitas ir va šitas. Jie reiškia čia kažkaip labai į vidų eina ir užtankina. Tai va, tai aš galvoju, kad šitą aš va čia prikirpsiu ir paliksiu šitą ploną šakelę. Jinai kaip tik čia bus vietoj, kai aš va šitą pašalinsiu. Va, ir tada žiūrėsim. Pažiūrim, kiek šakų prikarpim. Prisiminam apie limitą 30% lajos per metus. Tai čia dabar kol kas lyg ir nėra 30%, kokia 20-15-20 gal. Tai va, tai dar trupučiu turiu limitą pakarpyti. Tai judu toliau. Na štai, su šita pusė manyčiau, kad pabaigiau. Reiškia, šiam kartui užteks. Nuėmiau tas karūnas, pervedžiau viską ant nuožulnesnių šakų. Iš čia matosi, va, auks. Šitą dar pritrumpinau ant jo tokia šakelė. Va, į šitą pusę auks jinai. Va, šitą ten vieną tokia ilgą, kurią rodžiau, pašalinau ir dabar šitą mažą nukreipiau į tą pusiau. Ten yra kol kas tokia pusiau tuštuma. Yra va ta šaka, su kuria dabar dirbsim, ta, kuri linkota. Ten yra, tai žiūrėsim. Eisiu dabar truputį ją apgenėti. Čia dar, aišku, man va šitas truputį gal
Aš jį per aukštą palikau, gal aš dar jį pabandysiu ant šitos plonesnės šakos pervesti, tą augimą pakeisti jam kryptį ir tada judėsiu toliau. Na štai apsižvalgiau, tai žiūrėkit, koks yra planas. Vat, šita šaka, pasirodo irgi serna, žiūrėkit, jinai buvo. Vat, ir jos perspektyva yra irgi būti pašalintai. Tai va, tai dabar koks dabar bent jau planas kol kas, šitą žemai kabančią, jinai čia ant pačio praėjimo, kur šeimininkė daug vaikšto, jinai bus pašalinta, šita apatinė. Tada šita kol kas bus va taip, čia pritrumpinta ties šito įsišakojimo ant nuožulnesnės šakos. Šita šaka eina į mus ir jinai va kryžiuosis su šita. Aš kol kas paliksiu, aš va pašalinsiu, paliksiu ją, gal pritrumpinsiu kiek. Paliksiu, nieko kol kas daugiau nedarysiu, man šita šaka iš tikrųjų labai patinka. Aš visai šitą nukirpčiau, pervešiau čia, bet jinai čia kryžiuojasi su šituo. Bet panašu, kad šita šaka užims tą visą pusę, tą sektorių. Dėl ko? O dėl to, kad šita šaka, kaip rodžiau, jinai serga ir jinai turi visus šansus būti visiškai išpjauta. Dar pasidomėsiu apie tas ligas giliau, nes nesu dar labai patyręs ligose. Pasitarsim su šeimininkė, ką jinai čia mano. Ir tada žiūrėsim. Va, tai o kol kas, žiūrėkit, į viršų šitas auga ir kertasi išpjaunamas. Šita šakelė panašu, kad irgi bus visai išpjauta. Va, šitas vertikalus šalinamas, šitas vertikalus ir į vidų irgi bus šalinamas. O tada žiūrėsim. Na ir va, šitas va irgi, žiūrėkit, o, kaip auga jisai čia į vidų, kertasi. Pažiūrėsim, šitą matyti irgi išpjausim. Na, štai žiūrėkit, truputį aiškėja struktūra. Dabar ką čia darysiu? Šitą paliksiu, šitą paliksiu. Šitą mažytę paliksiu, dėl ko aš va šitą išpjausiu, nes jinai jau užtemdo ir jinai čia eina į namelį. Šeimininkė prašė tokias šalinti, kurios eina į namelį. Tada šita šaka irgi, va aš nežinau, matyt šitą viršų tą va, didelį, kuris eina va čia į mus, aš jį nupjausiu, nes šitai šakai paliksiu vietos, nes jinai tą užtemdys ją. O kaip tik, va, šitą kryptį pakeisiu, šitą va statų ūglį, jisai neturi, aš čia matau, neturi vaisinių pumpurų, jis grinai augimui, tai jisai augs ir ims ant savęs daug maisto. Va tokį reikia išpjauti, jų čia ne miškas yra, jis yra vienas, pjaunat, va ten, va žiūrėkit. Va, koksai, jisai be vaisinių pumpurų, aš čia matau, va, be vaisinių, o dabar žiūrėkit, o va tie du yra silpnesni. To užlipsiu, pažiūrėsiu, bet man atrodo irgi neturi vaisinių, bet juos galima pritrumpinti ant kokių 4 pumpurų, 3-4 pumpurai ir kitais metais jie gali, iš jų gali išaugti vaisinę šakelę ir turėsim toje vietoje derlių. Na ir va dar šitas, va irgi žiūrėkit, va kaip op, eina. Irgi vien vegetatyviniai pumpurai, vien augs. Tai su šito irgi nėra jie labai stori, vieną galima šalinti kažkurį, vieną galima pritrumpinti. Kas bus kitais metais? Kitais metais iš jo gali išaugti dar 2 šitie ūgliai, jie jau bus žymiai plonesni ir pritrumpinus vasarą juos, va tada galima laukti vaisių. Na štai, nusipiešė vaizdas, maždaug galutinis, dar ne viskas pabaigta. Nu labai jau tas medis yra kaip taurė, reiškia šito nesitikėjau, bet nu, yra kaip yra, šį sezoną jau artėjom prie 30% šakų. Tai dar keletą pjūvių turiu padaryti. Štai žiūrėkit, ką jums noriu pasakyti. Va, čia va šitą šaką, kurią rodžiau, apipjausčiau, kaip sakiau. Tik tai čia dar nepataisiau pjūvio, genėtuvų nuskyniau grubiai. Čia dar reikia šitą pripjausim. Na va, į namuką nieks nesitranko, pervedėm, augs dabar šalia namuko, šitas auga į mus, o dabar žiūrėkit, kokios galingos viršutinės šakos liko. Ne? Tai va taip palikti mes negalime. Dėl šakų pavaldumo principo. Ne? Prisimenant savo kursę, sakiau, kad viršūnė gauna maitinimą pirmiausia. Ne? Tai va, kas yra aukščiau, tas gauna maitinimo ir intensyviai auga. Va, tai mes dabar turim tas šakas pritrumpinti, kad jos nepaimtų ant savęs daug maitinimo, kad jos jo gautų mažiau, kad jo, kaip sakyti, galite įsivaizduoti, kad čia yra didžiulė žarna, ne, kad ten viršų litražas tos žarnos būtų mažesnis, kad tų maistinių medžiagų užtektų ir apatiniams žarnos atšakoms. Tai va, tai ką aš čia dabar darysiu? Tai
Šitą panašu, kad va, čia trumpinsiu ir darysiu. Va čia paliksiu. Šitą va taip šalinsiu, bus va į šitą pusę. Šitas irgi va tai va, čia pritrumpinsiu ant šitos nuošalesnės šakelės. Vat, šita šaka. Šita šaka, nežinau, va čia reikia tą į vidų išsipjaut, kuri auga va ten, vat. Va šitą eina į vidų eina, ją išsipjausim. Ir tikriausiai aš pakeisiu augimo kryptį, gal ir net nekeisiu. Na, dar pagalvosiu, neturiu aiškios dabar minties. Štai, na ir viršūnė, gal kiek pamažinsiu. Šitą viršūnę, čia dabar sunku, čia trišakis vadas buvo, kažkada neprikirptas. Va, žiūrėkit, užaugo. Ten viršūnį, kai užlipsiu, parodysiu, bet panašu, kad reikės, va, čia nesimato. Va, viršūnė, tuoj minutę. Va, viršūnė panašu, kad aš taip padarysiu. Šitą kairį nupjausiu stambesnį ir paliksiu tą silpnesnį, kad netaip medis intensyviai augtų. Na štai, darbas su obilaite pabaigtas. Pažiūrėkime, kas išėjo. Išėjo tokia kaip ir taurė netgi. Va, jinai obilaitė ne kartą negenėta. Va, žiūrėkit, pirmą kartą ją genėjom. Štai va taip, įleidom daug šviesos į lają. Taip, va šitas šakelės kiek labiau ištįsusios į šoną. Reiškia, nu žiūrėsim, ūglių paleis, žiūrėsim kaip dar kažką pakoreguoti. Ne, viskas per vieną kartą. Šiaip visai gerai, man rezultatas visai patinka. Visai gerai išėjo. Visai gražu. Lauksim naujų ūglių. Štai tokią krūvelę pripjaustėm. Čia 30%. Nežinau, gal ir 30. Maždaug, reiškia, va. Nu, dar vasarą, jeigu bus ūglių, reikės juos patrumpinti, paskatinti dar derėjimą, taip sakant. Na ir žiūrėsim, nes čia matosi dar, kad va šitą va šakelę eina kažkaip, jinai čia toj kryžiuosi su viskom. Bet ne viskas iš karto, kaip sakau, neskubėkim, po truputį ir viskas bus gerai. Tai ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi pasisėmėt žinių. Beje, vis galvoju apie kažkokį action kamerą įsigyti, kad gali būtų daugiau, taip sakant, matytųsi to veiksmo, kaip pjaustau. Gal kažkas iš jūsų naudojat, kažką tai filmuojat, ar tai keliones savo, ar tai dar kažkokią gal blogą vedat, kažkokią temą. Pasidalinkit, kokią kamerą naudojate, kokį modelį, ar patenkintas, kokie niuansai. Reikės ir man pagalvoti, kažką užsidėti, bus daugiau įdomesnių kadrų, gal negu vienoje rankoje laikant telefoną, o kitoj sekatoriui. Ne viską galiu nufilmuoti. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, gero jums genėjimo, tinkami tam orai, puikus, viso gero.